Jūsų ekscelencija, gerbėmiai. Šiandien minime Medininkų tragedijos 28-asias metines. Liepos 31-ąją, ankstų vidurvasario rytą, šioje vietoje sovietų omonininkų buvo negailestingai nužudyti 7 jaunos, ką tik atkurtos Lietuvos valstybės, garbingai pareigas jai vykdę Lietuvos Respublikos pareigūnai. Mindaugas Balavakas, Juozas Janonis, Algimantas Juozakas, Algirdas Kazlauskas, Antanas Musteikis, Stanislavas Orlavičius, Ričardas Rabavičius. Žuvusiųjų atminimą pagerbkime tylos minutę. Garbė sargyba, pagarba vidu ir... Ačiū. Prie memorialo nužudytiesiems kviečiame padėti į gėlių kompozicijas. Gėlės deda Jo ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Gėlės deda! Gėlės deda Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis. Gėlės deda!
Gėlės? Ne! Tarybos atkūrimojo Seimo pirmininkas, pirmasis atkurtos Lietuvos valstybės vadovas Vytautas Landsbergis. Gėlės? Ne! Thank you.
padėti kelias muitinės departamento, policijos departamento ir valstybės sienos apsaugos tarnybos vadovus. Gėlės, dė! Thank you.
ekscelencija, Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Mėlėjai, susirinkę čia, šitoje ypatingoje vietoje, šią atmintiną dieną. Prisiminkime, prieš 28 metus šitoje vietoje niekšiškai iš pasalų buvo nužudyti 7 Lietuvos Respublikos pareigūnai. Aš manau, kad šitie vyrai žinojo, kokios rizikos jų laukia. Pirmosius žingsnius žengianti Lietuvos valstybė, sienų apsauga, viešosios tvarkos palaikymas, krašto apsauga. Tai buvo sritis, į kurias pirmiausia krypo priešo žvilgsnis. Ir jie, padėję savo auką ant Lietuvos valstybingumo, nepriklausomumo pamato, atvėrė kelią mums daryti kitokius pasirinkimus. Daryti pasirinkimą ne tarp mirties ir gyvenimo, bet tiesiog kiekvieną dieną rinktis, ar dirbame savo asmeniniai naudai, ar dirbame bendruomeniai, ar dirbame valstybei. Šiandien mes įprasmintumėme ir pagerbtumėme jų atminimą, nebūtinai aukodami gyvybės, o tiesiog pamėgindami padaryti kruopelytę daugiau savo tėviniai Lietuvai. Kokiame darbo bare mes bebūtumėme, kokią veiklos sritį mes pasirengtumėme, mes visada šį vertybinį pasirinkimą turime. Ir dar vienas dalykas, aš manau, kad būtų puikus jų atminties pagerbimas tai, kad mes atremtumėme vienas į kitą savo petį, pasiūlytumėme savo petį kitam mūsų bendruomenės nariui ir tokiu būdu prisidėtumėme prie valstybės klestėjimo. Šiandien valstybei to kaip niekada reikia. Todėl suprantu artimųjų netekties kartėlį, suprantu, kad šią dieną visada jausime tam tikrą liūdesį, bet kita vertus ši diena teikia ir vilties. Vilties, kad gali būti geriau, kad valstybės pažanga yra nesustabdama ir kad mes, kiekvienas iš mūsų, galime prie to prisidėti. Ačiū Jums. Kalbės Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis. Jūsų ekscelencija, Respublikos prezidentė, gerbiami susirinkusieji, parašiau keletą eilučių, parašiau tas eilutes tiem žmonėm, kurių šiandien mes čia neturime, kurių gedime, kurių ilgimės, kurių auka buvo verta to, ką jie padarė. Šią dieną prisimenu tą rytą, tą nežinomybės dieną, beviltiškumo jausmą ir tuštybės jausmą. Praėjo 28 metai. Tikiu, kad skausmą, kurį jaunų vyrų šeimoms ir visai Lietuvai paliko žiaurus omonininkai, pakeitė pasididžiavimas auka, kurią teko atiduoti. Šią dieną susirinkame čia, Medininkuose. Pagerbėme šią auką. Nepailskime kartoti. Pareigūnas Musteikis, pareigūnas Orlavičius, pareigūnas Juozakas, pareigūnas Balavakas, pareigūnas Janonis, pareigūnas Kazlauskas, pareigūnas Rabavičius ir pareigūnas Šernas. Pagerbėme auką 7 didvyrių, kančią jų artimiesiems. Viso gyvenimo kančia Tomui Šernui ir ryšta Lietuvos žmonėms siekti visiškos nepriklausomybės. Ši auka, tikėjomės, buvo paskutinis kankinių indėlis po sausio 13-osios
ir pratesiant pokario partizanų auką, tai per 20 tūkstančių kankinių Lietuvoje ir nežinomo skaičiaus politinių aukų kalėjimuose, lageriuose ir tremties vietose. Kuo skiriasi stribas 1945 metais nuo stribo 1991 metais? Nesiskyrė. Jie stribai. Jie naikintojai. Jie naikino pažangą, naikino laisvę siekį, jie naikino Lietuvos žmonės. Šiandien čia, o šeštadienį Ariogaloje, tai gyvosios atminties nešėjų diena. Tegul kiekviena diena, kurią mes galime džiaugtis, būna atminties diena. Čia žuvę 7 Lietuvos sūnus. Tegul kiekvienas turi savo dieną. Tegul kiekvienas, kurio brangiausia auka, gyvybė, buvo lyg tvirtas akmuo į mūsų ateities pamatus, pelno nuolatinę pagarbą. Gyvenkime su viltimi, su ateities matymu, su tikėjimu, kad tos aukos kartu su Artūro Sakalausko po 3 savaičių auka buvo paskutinės sudėtos ant mūsų valstybingumo aukro. Gyvenkime už save ir gyvenkime už juos. Kalbės aukščiausiosios tarybos atkūrimojo Seimo pirmininkas, pirmasis atkurtos Lietuvos valstybės vadovas Vytautas Landsbergis. Naktį buvau ne Vilniuje. Pirmą kartą po sausio 13-osios daviau savo 3 dienas atostogų. Pabūti su šeima. Priešas davė tik vieną dieną. Dalį nakties. Buvome grįžę Liepos 29 dieną vakare, o nepaprastai svarbios dienos ir pergalės Maskvoje. Pergalės ir mūsų, ir tuometinės Rusijos, kuri taip pat siekė demokratijos ir teisingesnio pasaulio. Buvom pasirašę istorinę Lietuvos Rusijos tarpvalstybinių santykių sutartį, kurią Rusija pasmerkė Sovietų Sąjungos įvykdytą Lietuvos aneksiją ir pripažino Lietuvą nepriklausomą vėl nuo kovo 11 dienos. Tai reiškia, kad visi veiksmai smurto, teroro, blokadų, visi tie veiksmai yra prieš Lietuvos nepriklausomą valstybę. Tai yra karas, Sovietų Sąjungos karas, prieš Lietuvą. Kremlius keršyje. Galbūt ir dėl tos sutarties. Nes štai nepraėjus nei 2 parom smogė čia, Medininkuose. Nebuvo naujiena smurtavimas, teroras, patyčios, nuolatinis siekis parodyti, kad jūs bejėgiai, su jumis niekas nesiskaitys, kapituliuokit. Mes nekapituliavom. Bet tada jie žengė toliau ir pradėjo žudyti. Tą naktį gavę žinę, kol buvo rengiamas automobilis skubiam grįžimui į Vilnių, aš parašiau pareiškimą, vertinimą. Sovietų Sąjunga kariauja prieš Lietuvą ir žudo žmones.
Ar tai išgirsta? Ar tai įvertinta? Ar žudikai tada ir toliau yra traktuojami kaip Sovietų Sąjungos siunčiami, ginkluojami, pinigais apmokami ir instruktuojami teroristai? Aš nežinau, ar ir šioje byloje kaltinimai yra keliami už terorizmą. Ne tik tai, kaip daugybę metų buvo keistai, paviršutiniškai sakoma, už dviejų ir daugiau žmonių nužudymą. Yra toksai straipsnis, baudžiama. Dviejų ir daugiau nužudymą. Kažkas atėjo ir nužudė. Du ir daugiau žmonių. Pagal tai straipsnis. O užpuolimas, agresija ir teroras nebuvo vardinami. Ir įsisiautėjo pasaulyje teroras, teroristiniai karai. Lietuva buvo nepajėgi net savo vietoje, gindama savo pareigūnus, pasakyti visko teisingais vardais. Juolab, kai kuo toliau, to labiau teroristinis pasaulinis karas įsiliepsnoja. Ir kas baisiausia, kad jį kariauja galia, kuri terorizuoja visą pasaulį. Mes iškėlėme klausimą Lietuvos vardu, kad būtų surengtas Niurnbergo atitikmens pasaulinis tribunolas komunizmo nusikaltimams. Ir pirmiausiai tai komunistiniai ir teroristiniai valstybei, su kuria susidūrėme ir turėjome kovoti. Nesusivokė demokratinis pasaulis, kad laikas tai daryti. Iš dalies todėl tie dalykai tęsiasi. Ir Medininkų byla tęsiasi. Ir pati Lietuva, kuri mėgino vesti tą bylą, neatrodė visai nepriklausoma. Seimo pirmininkas ką tik pasakė. Turime siekti visos visiškos nepriklausomybės. Taip, dabar turime siekti. Dar mes neparašėm laiško net Michailui Gorbačiovui. Tam pačiam, kuris po Medininkų žudynių pažadėjo ir ne bet kam, o Amerikos prezidentui Bušui, ne bet kur, o Maskvoje, pažadėjo, aš ištirsiu. Aš ištirsiu tai, kas įvyko Medininkuose, kaip jis sakė, Lietuvos ir Baltarusijos pasienyje. Neva, čia Baltarusija kažko dėta. Na, to melavimo tai specialistai niekada kitaip ir nekalba. Ir tas pažadas tai toks pats melas. Bet kas žina, ar mūsų įstaigos institucijos paklausė prezidento kanceliarijos, anuometinio prezidento, bet yra kokie nors archyvai. Tai kur tas Gorbačiovo pažadas, kad aš pats prižiūrėsiu tyrimą, tai gal yra kokių nors pėdsakų? Ar viskas tik juokais, tik patyčiamas? Matyt, taip kaip ir vyksta ir iki šiol. Didysis teroristas tyčiojasi iš pasaulio. Lietuva turi būti maksimaliai susitelkusi, ryštinga ir reikli
pirmiausiai savo institucijoms ir savo pareigūnams, taip pat ir pasaulyje. Tada bus vykdoma mūsų pareiga taip pat tiems, kurie atidavė savo gyvybės už mūsų laisvę. Tai yra laisvė veikti ir laisvė veikti drąsiai. O jeigu mes esam nedrąsūs, tai tebesame nelaisvi. Štai kur mūsų problema. Čia yra proga apie tai pagalvoti. Dėkojame kalbėjusiems, dėkojame visiems dalyvavusiems pagerbimo ceremonijoje. Dabar kviečiame aplankyti vagonėlį, kuriame buvo nužudyti Lietuvos Respublikos pareigūnai. O netrukus 10:40 kviečiame vykti į Antakalnio kapines. Ačiū.